Tęsėme laidą toliau sukanka lygiai metai, kai Joe Bidenas tapo Amerikos prezidentu. Jo inauguracija buvo kaip tik prieš metus sausio 20-ąją ir šią progą jis surengė ir spaudos konferenciją visos krizės Ukrainos pasienyje fone. Tai kokie pagrindiniai akcentai buvo šioje spaudos konferencijoje ir kaip apskritai atrodė Joe Bideno metai, mes aptarsime su užsienio naujienų redaktore Indre Urbaite. Sveika. Sveika. Indre, užsiminiau jau apie padėtį Ukrainoje, tai viena taip pat ir svarbiausių temų, kuri paliesta buvo ir pačioje spaudos konferencijoje, galim dabar ištrauką ir išgirsti. Pamatysite, jei Rusija įsiverš, ji už tai atsakys, bet priklausys nuo to, ką ji darys. Viena yra nedidelis įsiveržimas. Tokiu atveju turėtume tartis, kaip mes į tai reaguotume ir kaip ne. Jei jie išties padarys tai, ką gebėtų su visais prie sienos sutelktais pajėgumais, tai bus tragedija Rusijai. Tai viena iš citatų, kuri dabar plačiai cituojama visur spaudoje. Kas dar buvo kalbėta konferencijoje būtent apie padėtį Ukrainoje, kuri ir ženklina Joe Bideno pirmuosius prezidentavimo metus? Matyt, šita citata praktiškai buvo viena tų, kurias galima buvo matyti visose žiniasklaidos priemonėse, nors pati spaudos konferencija trunko 2 valandas. Tai tik parodo, kokie svarbus yra šie žodžiai, na ir tų svarstymų yra, žinoma, įvairių, ką jie reiškia. Na, buvo pasakyta, kad Bidenas sako, kad mano, kad Rusija veršis į Ukrainą, tačiau taip pat nemano, kad Maskva nori didelio konflikto, didelio karo, mano, kad vakarus tai yra vakarų išbandymas. Na, bet būtent tie žodžiai dėl nedidelio įsiveržimo ir tie žodžiai, kad mums reikės tartis, parodė na tokį nesutarimą, apie ką ir prieš tai kalbėjai su politologe ir žiniose matyti žiūrovai matė. Na, tą nesutarimą tarp Amerikos ir sąjungininkų vakarų, arba galima sakyti ir NATO, nei vakarų valstybių vadovams, nei NATO, kaip pačiai tikrai nepatinka, kad Bidenas išstojęs, tyčia ir netyčia pasakė, kad na, turim nesutarimų. Juo labiau, kad jau kurį laiką buvo kartota, kad mes esam vieningi, kad mes veikiam kartu, kad mes bendravom. Na, buvo norima parodyti, kad vakarai eina iš vien ir parodyti ne tik žinoma Rusijai, bet ir tarkim Kinijai, kurie irgi ginklai žvangina prieš Taivaną. Na, o dabar išstoja ir pasako, kad tų nesutarimų yra. Sutarimų žinoma yra ir na, jie tokie ryškiausi. Jie buvo ryškus, kai Donaldas Trumpas buvo prezidentas, bet kai Joe Bidenas atėjo vadovauti jungtinėms valstijoms, visi galvojo, na, grįš mūsų didieji sąjungininkai, viskas bus gerai. Bet visi prisimenam pasitraukimą iš Kabulo, evakuaciją iš Afganistano, na, ir tai buvo toks žingsnis ir parodymas, kad gal viskas nėra gerai. Tada ES pradėjo kalbėti vėl apie savo pajėgų kūrimą. Vakar Emmanuelis Macronas, Prancūzijos prezidentas, vėl pakartojo, kad na, reikėtų gal ES jau pačiai dėrėtis su Rusija. Na ir ką ekspertai sako, kad na, Amerikos tokie pasisakymai, žinoma, Baltieji rūmai po to tvirtino, kad na, čia mes to neturėjom omeny, na, bet tie pasisakymai visgi kažką rodo ir rodo, kad tarp sąjungininkų tos kibirkštėlės yra ir galim trumpai pasiklausyti vieno iš politikos apžvalgininkų. Manau, mūsų sąjungininkai labai išsigandė, nes jie mato, kaip galingiausias žaidėjas tarptautinėje arenoje per pastaruosius 75 metus akivaizdžiai nesugeba laikytis įsipareigojimų. Atrodome kaip Vietname 75-aisiais. Manau, tai suglumino mūsų partnerius, nes jie nebūtinai tiki, kad Jungtinės valstijos juos apgins. Ir tai be abejo padrasino mūsų priešus. Putino veiksmai Ukrainoje ir centrinėje Europoje pavojingi, o Kinija žvangina ginklais prieš Taivaną. Taip, Indre, tai girdėjome dabar mintį šią, bet tu jau ir pati užsiminėjai apskritai apie metus Joe Bideno keletą įvykių, kurie lydėjo šiuos metus. Kaip apžvalgininkai apibūdina, kokie šie metai Bidenui buvo? Na, matyt, reikėtų tą kontekstą. Kokiam kontekste Bidenas atėjo, tai kelios savaitės po na, Amerikos demokratijos širdimi laikomo Kapitolijų šturmo. Tai na, tos nuotaikos buvo tikrai nekokios. Balsavo už jį rekordinį skaičių žmonių, daugiau negu 81 milijonas, tai tos na, lūkesčiai buvo dideli, bet tuo pačiu lūkesčiai buvo tokie, kad na, daugiau žmonių džiaugiasi, kad Donaldas Trumpas pralaimėjo, negu kad Bidenas laimėjo.
Na, šitame kontekste politologai sako, reikia žiūrėti jo tuos darbus, nes tai buvo prezidentas, kuris įžengė į Baltuosius rūmus, kur reikėjo daug kas sutvarkyti. Tai buvo kai kas sutvarkyti, iš tikrųjų pandemijos dalykai buvo pasižadėta paskiepyti tam tikrą laikotarpį 100 milijonų žmonių, tai buvo pasiekta, dabar yra beveik pustrečio 100 milijonų žmonių paskiepyta. Taip pat buvo priimtas infrastruktūros įstatymas $1 trilijono vertės, bet tuo pačiu kritikai sako, kad daug yra nepasiektų dalykų. Tas susiskaldimas, kurį jis sakė panaikins, jis vis dar yra didelis ir tai labai žemina ir pačio Baideno reitingus. Kai jis tapo prezidentu, jo reitingai buvo maždaug 54%, dabar siekia apie 40%. Ir tuo pačiu, tarkim, respublikonų gretose apie 45% vis dar klaidingai mano, kad rinkimai buvo nešvarūs ar kad jie neteisingi. Tai tas susiskaldimas labai jaučiamas. Ir jis jaučiamas per tai, kad senate nėra patvirtinami demokratų siūlymai, kad sunku Baidenui priimti labai svarbus įstatymus, taip priėmė tvarkas dėl pandeminio gelbėjimo, ypač neturtingų šeimų, bet dėl teisų užtikrinimo balsuojant, nepavyksta. Tas susiskaldimas jis vis dar išlieka ir jis tikėtina seks ir toliau prezidentą. Ir tikėtina, kad paveiks ir tuos midterms, vadinamus vidurio rinkimus. Susiskaldimas iš esmės yra tas pagrindinis dalykas, ką politologai per tuos metus gali taip apibendrintai pasakyti. Ačiū tau. Užsienio naujienų redaktorė Indrė Urbaitė apžvelgė Joe Bideno prezidentavimo metus, kokie jie buvo, kuo pasižymėjo ir kaip dabar, kažkuria prasme, vainikuojasi tie pirmieji metai Ukrainos krizės fone.